Taigi, kai žvaigždžių duetas atėjo Mundis ir Evelina, atrodė, kad jau teks galbūt užleisti tas lyderio pozicijas. Ar nebuvo baisu, kad jie pasirodys geriau už jūs? Ne, nebuvo, nes pasikartosiu, mes į tai nežiūrim kaip į sporto varžybas. Muzika yra vieninti, o neskirinti. Tai aš žiūrėjus, kad atsiranda vis žmonių, kurie gerai dainuoja ir kurie padainuoja ir kurie neša žmonėms kažkokias geras emocijas. Tai tiek, mes tai sakau, mums čia ne varžybos. Toksai subjektyvus klausimas, galbūt išvelgiate kažkokius žvaigždžių duetų favoritus, kurie galėtų taip netikėti tapti auksinio mikrofono savininkais? Nu, favoritai, jeigu jie favoritai tikėtai turėtų tapti, aš nežinau. Tai labai nenusakomas dalykas. Dažnai tie, kurie ilgą laiką pirmauja, neatsiduria viršūnį, o dažnai tie, kurie būna šešėlį, iššauna reikiamų momentų ir tampa nugalėtojais. Tai čia sportas šiaip. Taip kad prognozuot, ne mano užsiemimas, aš apskritai net sporte to neužsiemu.